Gerą sekmadienio popietę visiems krepšinio gerbėjams. BetSafe LKL pirmenybės jūsų dėmesio į tiesioginę transliaciją iš Prienų. Ir čia netrukus Lietuvos krepšinio lygos outsiderių akistata Prienų, Birštono, Vytautas ir Kėdainių Nevėžis. Trečią kartą šį sezoną žais tarpusavyje ir tai yra labai svarbios rungtynės abiems komandoms. Šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje trečiojo rato pabaiga. Komandos žaidžia 27-asias reguliariojo sezono rungtynes ir šiandien šios komandos žaidžia mūšį, kuris gali turėti labai didelės įtakos sezono gale, aiškinantis, kurigi lieka paskutinėje vietoje. Štai, matote turnyro lentelę. Prienų Birštono Vytauto komanda yra kol kas lentelės dugne. Kėdainių Nevėžis priekyje viena pergalė ir šiandien laimėjimo atveju Prienų Birštono Vytautas pakiltų iš turnyro lentelės apačios, į ją nusileistų Kėdainių Nevėžis. Šį sezoną du kartus žaidusios komandos pasidalijo po pergalę. Pirmąją sezono akistatą Prienuose laimėjo Vytautas, na, o antrasis mačas po dviejų pratesimų 103-102 gruodžio mėnesį baigėsi Kėdainių Nevėžio pergalę. Laukia dar, aišku, ir ketvirtasis varžybų ratas, bet žiūrint į realiją, žiūrint į realias klubų galimybes, į demonstruojamą krepšinį, į sudėtis, akivaizdu, kad tiek Vytautas, tiek Kėdainių Nevėžis tikrai nėra tos komandos, kurios realiai galėtų kabintis į atlapus aukščiau esančioms komandoms. Vytautas per paskutinęsias 13 rungtynių laimėjo tik tai vieną kartą. Nelabai pergalėmis gali džiaugtis ir Nevėžis. Kėdainių komanda per paskutinęsias 12 rungtynių laimėjo du kartus. Maža to, Kėdainių Nevėžis visai neseniai pralaimėjo draugiškas rungtynės, net ir nacionalinės lygos komandai Marijampolės Sūduvai. Štai čia Ramūnas Cvirka, vyriausiasis Kėdainių Nevėžio komandos treneris, kurio uždavinys šiandien su komanda yra iškovoti pergalę. Pergalę arenoje, kurioje reikia pripažinti, nemažai žiūrovų susirinko. Aišku, jūs dažniausiai savo ekranuose matote tą vipinę ložę tarp komandų atsarginių žaidėjų suolų, bet vaizdas už kameros yra gražesnis, nemažai šiandieną užpildytų vietų, nepaisant to, jog rungtynės prasidėjo ne visai tradiciniu laiku, prasidės ne visai tradiciniu laiku, 15 valandą susitikimo startas, tokios savotiškos Prienų sekmadienio mišios šiandieną, ir iš po bažnyčios visi vietiniai suplūdo į areną pasitikti ypatingai svarbių rungtynių. Na, starto penketa jau yra aiškus, jūs matote Kėdainių Nevėžio komandos sudėti rungtynių pradžioje. Justas Tamulis, Gintautas Matulis, Aleksandras Zacharovas, Gabrielius Maldūnas ir Lesteris Metfordas. Kiek anksčiau jau matėte ir Vytauto komandos startinę sudėtį. Liangelo Bolas, Eigirdas Žukauskas, Rašaunas Braudusas, Tomas Dimša ir Kervinas Bristolis. Štai, dabar matote Vytauto komandos penketuką. Na, o šioms rungtynėms teisėjaus vyriausias mačo teisėjas, antras Lietuvos krepšinio teisėjų reitingas Jurgis Laurinavičius, kartu su dar dviem pirmo dešimtuko pagal reitingą nariais, Gvidu Gedvilu ir Juozu Barkausku. Štai čia Jurgis Laurinavičius, vienas iš dviejų Lietuvos arbitrų kartu su Artūru Šukiu, dirbančių ir Eurolygos varžybose šį sezoną. Na, o rungtynės iš Prienų jums komentuosiu aš, Karolis Tiškevičius. Beje, šiandien dar ir Žalgirio ir Panevėžio Lietkabelio rungtynės galėsite stebėti. Rungtynės 17.20, tiesioginė transliacija iš Kauno. Rungtynės transliuos BTV kanalas, taigi apšilimas prieš Žalgirio ir Lietkabelio rungtynės yra šis mačas iš Prienų. Paskutinėsias rungtynės Prienų Birštono Vytautas Lietuvos krepšinio lygoje žaidė su Alytaus Dzūkija ir žaidė išvykoje, pralaimėjo rungtynės trimis taškais 82-79. Labai nusivylęs buvo Virginijus Šeškus, ypač svarbios buvo šios rungtynės. Aišku, reikia pripažinti, kad Alytaus Dzūkija pagavo tikrai neblogą sportinę formą, kada komanda treniruoti perėmė Estas Varakas. Dabar Dzūkija apskritai turi 9 pergalės ir gainiojasi net ir 6, o gal ir 5 vietas. Labai įdomus bus tas ketvirtasis varžybų ratas. Na, o Kėdainių Nevėžis, reikėtų pripažinti, nors ir tikrai yra pralaimėjimų kelyje, bet rungtynės pralaimi nedideliais skirtumais. Paskutinėsias rungtynės Pieno žvaigždėms Nevėžis išvykoje pralaimėjo 3 taškais, Kauno Žalgiriui prieš tai pralaimėta 6 taškais, Lietuvos Rytui 10, Dzūkijai 4, Šiauliams 7, Juventus 4 taškais. Na ir čia, rungtynių pradžia, pirmoji Nevėžio ataka, Gintautas Matulis be pražangos stabdomas
prasiveržęs į baudos aikštelę, apsigina Prieniškiai. Ir jų ataka. Eigirdas Žukauskas. Bristolis. Bolui, bolas Žukauskui. 10 sekundžių atakai. Gervinas Bristolis neatsargus. Perdaimas perskaitė šį sumanimą Gabrielius Maldūnas. Ir čia jau Lesteris Medfordas. Rezultatyviausias Nevėžio krepšininkas su kamuliu. Liandželo bolas apleido Gintautą Matulį ir tokia paradoksali situacija. Prasta gynybinė situacija užsiėmęs bolas. Tokiu būdu atnešė naudos savo komandai. Gintautas Matulis sužingsniuoja nesitikėjęs, jog nėra prie jo jokio krepšininko ten po krepšiu. Liandželo bolas, staigus metimas iš trijų taškų zonos ir štai kas atidaro. Vytauto komandos taškų sąskaita šios dienos rungtynėse. Lamelo starto penkete nėra, rungtynėms jis registruotas yra ir šiandien aišku aikštelėje turėtų pasirodyti. Liandželo renka po 14 taškų šį sezoną. Vytautui per tas 8 sužaistas savo rungtynės. Nuo pirmosius taškus svečiams pelno Aleksandras Zacharovas. Vienas šviežesnių Nevėžio komandos pirkinių. Krepšininkas, kuris vidurio polio pozicijoje. Neseniai pakeitė neįsitvirtinusi Nevėžio ukrainietį. Nu, čia vargsta Kervinas Bristolis po krepšiu. Ir neišnaudoja Aleksandras Zacharovas atsiradusios laisvės. Bristolis. Rašaunas Bronusas. Vienas atpažįstamiausių legionierių Lietuvoje. Rungtynėvęs toli gražu ne vienoje komandoje, 5-6, jeigu neklystų Lietuvos komandose yra žaidęs. Rašaunas Brodusas, o čia Vytautas su Tomo Dimšos prasiveržimu. Įgyja trijų taškų persvaras Zacharovas. Nieko nelaukęs, bando laimę iš toli. Antras jo netaiklus tritaškis paeiliui. Eigirda Žukauskas klaidinamų judesių. Turi nemažai, tarsi parodė, jog suksis į dešinę, pasirinko posūkį į kairę. Zacharovas nesusiorientuoja. Pirmoji pražanga jam ir Eigirdas Žukauskas jau prie baudų metimų linijos. Sugrįžo į Lietuvą Eigirdas Žukauskas po sezono Prancūzijoje vasarą. Ir puikios buvo jo rungtynės Alytuje, kai pelnė 21 tašką, atliko 3 rezultatyvius perdaimus ir surinko net 31 naudingumo balą. Bet to buvo maža ir jo komanda patyrė dar vieną pralaimėjimą Lietuvos krepšinio lygoje. Vienas prasčiausių, jeigu ne pats prasčiausias Vytauto sezonas nuo tų laikų, kai komanda žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje. Na, dar gal liūdnesnis vaizdelis buvo, kai Virginijus Šeškus dirbo Lietuvos ryte ir komandą treniravo Tadas Stankevičius, bet tada ir finansiniai komandos pajėgumai buvo labai suprastėję. Didžiulės skolos ir netgi buvo iškilęs klausimas, ar komanda baigs sezoną. Kažkas panašaus galėjo atsitikti Prienuose ir šiais metais, bet komanda tiesioginė prasme išgelbėjo bolų atvykimas. Mano žiniomis Vytauto komanda uždirbo apie 400 tūkstančių eurų vien dėl to, jog komandoje atsirado broliai bolai. Tai yra ta pinigų suma, dėl kurios tiesiog atsirado galimybė išsaugoti komandą. Aišku, dabar reikia išsaugoti vietą Lietuvos krepšinio lygoje. Tuo labiau, kad atsirado komandų galinčių iš nacionalinės lygos laimėjimo atveju ten atitikti reikalavimus ir prasibrauti į aukščiausią šalies krepšinio lygą. Jau dabar kalbama apie Šakius, apie Šakių Vytį ir užmojus ten laimėjus lygą persikelti jau kitą net į LKL ir pakeisti paskutinę vietą užimsiančią komandą. Ir štai čia atsiranda ypatingai įdomus klausimas. Kas gi liks paskutinis LKL? Kol kas ten yra Vytautas. Ir šiandien žaidžia vienas svarbiausių šio sezono rungtynių Prieniškiai. Liandželo bolas perskuba.
Nevėžis irgi puikiai supranta šių rungtynių kainą. Jeigu Kėdainiai laimi, turi jau dviejų pergalių persvarą prieš artimiausią varžovą Vytautą. Aišku, dar ketvirtajame rate kartą susitiktų, bet jau Vytautui reikėtų laimėti prieš kažką aukščiau. Ne tik tai prieš Nevėžį. Pergalės prieš Nevėžį nebepakaktų. O žiūrint į Vytauto komandos tvarkaraštį, lengvo gyvenimo nenusimato. Ir tame ketvirtajame rate Lietkabelis namuose, Lietuvos rytas išvykoje. Juventus išvykoje, Žalgiris išvykoje, namuose Neptūnas, namuose Šiauliai, bet jie irgi pagavę gerą formą. Pieno žvaigždės išvykoje, namuose su Alytaus Dzūkija dar rungtynės ir su Nevėžiu išvykoje. Zacharovas mina galinę liniją. Na ir šiaip indikatorius tas, jog tikrai nemažai žiūrovų šiandieną yra Prienuose, tiek būna su Žalgiriu, tiek būna su Lietuvos rytu, tiek yra šiandien su Nevėžiu. Akivaizdu, kad Prienų publika supranta, kokios svarbos rungtynės žaidžia jų komanda. Tomas Dimša nepataiko iš geros situacijos. Liandželo Bolas turi erdvės ir dar vienas jo tritaškis. Liandželo jau 6 taškus pelnė 2 tritaškiais, 2 iš 3 jų pataikė. Medfordas. Ir jis nepasinaudojo, neblogą situaciją. Lesteris Medfordas, vienas geriausių Nevėžio žaidėjų pastaruoju metu. Po 13 taškų per rungtynės pelno jis. Eigirdas Žukauskas drąsiai išveičia per Justą Tamulį. Čia puikiai uždarė kelią Tomas Dimša ir Kervinas Bristolis susispaudė baudos aikštelėje, tačiau Gabrielius Maldūnas nusiema kamuolį nuo Bristolio galvos. Mažina skirtumą iki 6. Liandželo Bolas, trečias tritaškis. Pirmajame rungtynių kelinyje 3 iš 4 Liandželo pateisina Virginijaus Šeškaus. Spaudos konferencijoje nesinai pasakytų žodžius, kad iš tikrųjų šis amerikietis duoda jau ir apčiopiamos naudos Vytauto komandai. Tikrai brandesnis Liandželo Bolas yra už savo brolį Lamelo. Na, aišku, ir amžius skiria šios žaidėjus. Liandželo 19, Lamelo 16. Justas Tamulis atsako tritaškiu į Vytauto krepšį. Dimša. Bristoliu geras perdimas ir Kervinas Bristolis stos prie baudų metimų linijos. 2 prieš 2 su Tomu Dimša. Gabrieliui Maldūnui pirmoji pražanga. Ir antrasis keitimas Nevėžio sudėtyje. Tadas Sidekerskis aikštelėje pasirodė kiek anksčiau. Dabar ir komandos kapitonas Vaidotas Valkus kyla nuo suolo, o Virginijus Šeškus jau ruošia Egidijų. Dimša pirmoje kelionėje į aikštelę šiandien. Pakeis Dimša Kerviną Bristolį. Čia Ramūno Cvirkos pokalbis su Aleksandru Zacharovu. Jaunas 24 metų vidurio puolėjas iš Rusijos praėjusį sezoną žaidė Nižnij Novgorod komandoje, yra žaidęs kažkada ir Chimki komandoje, bet tada vienas trenerių buvo būtent Ramūnas Cvirka. Maskvos srityje. Zacharovas su Chimki 2015-aisiais laimėjo Europos taurę. Tamulis dar kartą iš to paties taško ir dar vienas taiklus jo tritaškius metimas. Gyvybingas Tamulis pastarųjų atakų metu. Pažiūrėkit, kas čia darosi. Liandželo Bolas pataiko 4 tritaškį. Pirmajame rungtynių kelinyje laukinis Liandželo krepšinis 12 taškų jo sąskaitoje. 4 iš 5 tritaškiai. Koks pirmasis amerikiečio kelinys? Lesteris.
Visus keturis Vytauto tritaškius sumetė Lijandželo, čia Eigirdas Žukauskas. Prasižengė prieš Gabrielių Maldūną, viso labo antroji komandinė pražanga. Absoliučiai pasvertas stumtelėjimas atsilaikyti prieš Maldūną. Eigirdui Žukauskui būtų sunkiau. Jo tiesioginis dengiamasis yra Vaidotas Volkus. Išėjo toliu Egidijus Dimša prieš Justą Tamulį. Geras Tamulio perdavimas Sedekerskis. Sedekerskis arti krepšio, du taškai. O čia Rašauno Broduso puikus perdavimas Lijandželo Bolui. Ir Vytauto komanda su Lijandželo prieš akyje turi 8 taškų persvarą. Ramūnas Svirka prašo minutės per traukėlės. Safe. Lažybos. Kazino. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Lijandželo Bolas kol kas šėlsta priemuose, jau 14 taškų sumetė Vytauto komandos legionierius, pataikė 4 tritaškius iš 5, štai čia jo vaizdeliai ir Tomo Dimšas taip pat taškai, Dimša yra surinkęs 4, na, o Lijandželo žaidžia taip, kad šiandien grasinasi pasirodyti turbūt galingiausiai per visą savo LKL karjerą iki tol per 8 rungtynės daugiausiai buvo pelnęs 25 taškus į Žalgirį, beje krepšį. Tiesa, tose rungtynėse jis metė net 12 tritaškių. Kita vertus, šiandien gal mes ir dar daugiau, nes jau metė 5. Margiris Normantas po pertraukėlės pasirodė aikštelėje, metą sunku metimą ir pataiko. Čia jau didelių priekaištų turbūt neturės Virginijus Šeškus Lijandželo. Margiris kartu su Giedriumi Staniuliu. Po pertraukėlės pasirodė aikštelėje Nevėžio sudėtyje. Giedrius Staniulis, vienas naujokų Nevėžyje, čia lietė kamuolį Staniulis, bet Rašaunas Brodusas vis tiek pelno taškus. Uraganinis Vytauto puolimas, tarsi komandą treniruotų Lavaras Bolas, kuris dabar sėdi VIP tribūnoje ir šypsosi žiūrėdamas į savo sūnų komandos šėlsmą. Vieno jaunėlio aikštelėje dar nematėm. Šiandien Lijandželo Bolas vėl ginasi patikimai, prispaustas Vaidotas Volkus prie galinės linijos. Žiauriai daug naudos. Objektyviai šnekant, Lijandželo šiandieną duoda Vytautui. Ir gerokai gavo per galvą, Nevėžis jau rungtynių pradžioje. Vytautas gali įgyti dviženklį pranašumą. Rašaunas, na čia jau ir gynybinės užkardos byra Nevėžiui. Margiris Normantas suvėlavo. Rašaunas nerizikavo atakuoti. 2 prieš 2 su Tomu Dimša. Perprato sumanymą Staniulis, bet atlieka perdaimą Ramūnui Cvirkai, kuris sako, kur jūs bėgat, sustokit, palaukit, neskubėkit, neforsuokit. Gediminas Maceina kyla nuo suolo, keičiasi į žaidėjai Vytauto sudėtyje. Rašaunas Brodusas per tas 8 minutės spėjo pelnyti 2 taškus ir atlikti net 4 rezultatyvius perdaimus. 7 naudingumo balai. Lijandželo. Čia labai sunkus metimas. Lipa į medį prieš Staniulį. Lijandželo. Gal ir pražangos tikėjosi. Netrukus prasidės paskutinė pirmojo kelnio minutė. Justas Tamulis 2 tritaškius pataikęs. Meta dar kartą taiklį iš 3 taškų zonos. Tamulio ir Lijandželo Bolo. Šau iš toli. Pastarasis 4 įsūdė tritaškius, Tamulis jau 3 iš 3. Žukauskas.
rungtynių pranešėjas nuolat skelbia, kiek liko prieniškių atakai laiko, dėl to, kad nerodo atakai skirto laiko. Laikrodis virš prienų krepšio. Ir tenka šiandieną klausytis pranešėjo prieniškiams atakų metu. Atakos laiką už tai rodo Vytauto varžovų krepšys. Aišku, po dviejų kelinių komandos krepšys apsikeis, taigi visi šiandien turės šiokio tokio diskomforto. Na, o LiAngelo Ballas jau prisėdo pailsėti. Edvinas Šeškus aikštelėje vietoje jo, štai ir Regimantas Miniotas kyla į aikštelę, taigi vienintelis be keitimų šiandien toliau žaidžia Tomas Dimša. Margeris Normantas. Džeimsas Vudardas. Ohoho, Tomas Dimša, kokį stogą rašo Džeimsui Vudardui. Egidijus Dimša išeina su kamuliu už galinės linijos. Jurgis Laurinavičius buvo arti ir tai pastebėjo. Kaip Džeimsą Vudardą čia nugiliotinavo Tomas Dimša. Lieka dar 5 sekundės šiai atakai. Margeris Normantas žaidžia vienas prieš vieną ir Gediminas Maceina pažeidžia taisyklės, turėjo visus šansus taškus nepaisant tos mažytės lengvos pražangos pelnyti Džeimsas Vudardas. Vudardas šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje per 22 minutės pelno po 9 taškus, atlieka po 3,5 rezultatyvaus perdavimo baudas. Meta 90% tikslumu. O Margeris Normantas, kuris meta baudas čia, baudas meta viso labo 53% tikslumu. Ir dabar taip pat pataikomos viena iš dviejų. Gintautas Matulis ką tik pasirodė aikštelėje. Jo užduotis gintis tas likusias sekundės. Šiame ketvirtyje ketvirtoji komandinė Nevėžio pražanga. Ne, puolime. Puolime prasižengė Egidijus Dimša. Ir Nevėžis dar turi beveik 4 sekundės šiame ketvirtyje, galbūt skirtumą sumažinti net iki 2 taškų. Turint galvoju, kad ką tik komandas skyrė kone 10. Šansas neprastas. Ir čia yra pražanga siunčianti prie baudų metimų linijos Margerį Normantą. Regimantas Miniotas neapdairiai žaidžia, visiškai nereikalingas taisyklių pažeidimas aikštelės šeimininkams. Kita vertus dar liks 3 sekundės šiame kelinyje Vytautui. Ramūnas Cvirka susimastęs. Daug kalbėjo apie tai, jog pergalėmis nesidžiaugia Vytautas. Pergalės toli gražu nėra ir Nevėžio komandos atributas šį sezoną. Maceina, man atrodo, kad jau ir nespėjo kamuolį išmesti. O Vytautas po 2 kelinių turi 3 taškų persvarą. Tai reiškia, kad Nevėžis sėkmingiau sužaidė ketvirčio antrąją dalį. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikų
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Edvino Šeškus jau pasiruošęs gražinti kamuolį į žaidimą. Rezultatyviausi krepšininkai Vytautui Liandželo Bola surinko 14 taškų. Nevėžiui pirmajame kelinyje. Justas Tamulis pelnė 9, Margiris sukrapštė 5. Regimantas Miniotas, Maceina. Nesėkmingas perdimas skaito. Šiandien Nevėžis tokius perdimus ir perima dar vieną kamuolį, po kurio Egidijus Dimša antrą kartą pažeidžia taisyklės. Na, vienas tų retų atvejų šį sezoną, kai Virginijus Šeškus po rungtynių negalės kalbėti apie tai, jog išsitraumavę arba nepilnos sudėties žaidė jo auklėtiniai, jo komanda. 12 žaidėjų savo sudėtyje šiandien turi Virginijus Šeškus. Tikrai retai, kada tai pasitaiko. Atkreipkit dėmesį, kad nerizikuoja Virginijus Šeškus ir šiandien Lamelo Bolo leisti į aikštelę neleidžia šiandien Virginijus siautyti savo komandos nesuvaldomiausiam žaidėjui. Šiaip jau nekartą galėjome įsitikinti šį sezoną, kad Lamelo Bolui visiškai nusispjaut, ką galvoja Virginijus Šeškus apie rungtynių planą, ką galvoja jo komandos draugai apie rungtynių eigą. Jeigu norės, mes iš 7-9 metrų, jeigu norės, žais sau, sugalvos, atliks perdaimą ir su rungtynių planu, iš ankstinių planų, dažniausiai tai neturi nieko bendro. Aišku, pyksta Lavaras Bolas ir garsiai pyksta dėl to, jog jaunėliui mažai galimybių pasireikšti. Bet realybė yra tokia, kad tie visi pinigai, kuriuos Vytautas gavo už dėl Bolo atvykimo į komandą, gali žiauriai šonais išeiti šiai komandai, jeigu Vytautas iškristų į nacionalinę krepšinio lygą. Apie tai kalbėjo šį sezoną ir Gintaras Krapikas. Anksčiau buvo laikai, kai paskutinė vieta LKL'e galėdavo jaustis gana saugiai, dėl to, jog komandos žinodavo, kad nelabai yra kam pakeisti nacionaliniai lygoj LKL'e paskutinę vietą užėmusios ekipos. Dabar laikai keičiasi ir tokia galimybė jau atsirado. Taigi, šių rungtynių intriga dėl to labai didelė. Techninė pražanga buvo skirta prieš tai Virginijui Šeškui. Kaipgi be to. Margiris Normantas. Geras, labai geras perdimas į baudos aikštelę įkirtusiam Aleksandrui Zacharovui perdimo. Autorius Giedrius Staniulis. Sunku metimą atlieka Zacharovas, bet taškai krepšyje ir komandas jau skiria tik 2. Edvinas Šeškus, Liandželo Bolas, lenda iš užtvaras, Džeimsas Vudardas lyg ir spėjo išlysti ir prisidėjo prie netaiklaus metimo. Čia pražanga prieš Tadą Sedekerskį. Lesteris Medfordas grįžta į aikštelę, jis kol kas, sakyčiau, pagrindinis Nevėžio komandos žaidimo rezervas. 0 taškų Lesterio sąskaitoje. Pastaruoju metu žibėjo Lesteris Medfordas kai kuriuose rungtynėse. Kasgi čia? 2 baudų metimai Aleksandras Zacharovas. Nes juos. Lesteris paskutinėse rungtynėse į Pasvalio krepšį sumetė 21 tašką. Per 25 minutės atliko 4 perdavimus. Neptūnui atseikėjo 21, Lietkabeliui 17, Lietuvos rytui 22. Ir tik Žalgiriui nepavyko pridaryti problemų Medfordui, tada pelnė vos 5 taškus šis amerikietis. Tokia paskutiniųjų 5 rungtynių Medfordo statistika. O Aleksandras Zacharovas gali ir išlyginti šių rungtynių rezultatą.
Šiaip rungtynių favoritu net ir sunku būtų kažką išskirti. Nevėžis aukščiau vienu laipteliu, turi vieną pergalę daugiau, bet lygiai taip pat kaip Vytautas. Tikrai nežiba. Na, aišku, reikia pripažinti, kad Nevėžis tuos pralaimėjimus pastaruoju metu tikrai patirdavo nedideliais skirtumais. Jau kalbėjau apie tai transliacijos pradžioje. Ir jeigu šiandieną rungtynės vyktų Kėdainiuose, drąsiai sakyčiau, kad Nevėžis yra rungtynių favoritas. LeAngelo Bolas. Stos prie baudų metimų linijos. Ir plati Lavaro Bolo šypsena VIP tribūnoje po kiekvieno sėkmingo jo sūnaus žaidimo epizodo. Lamelo aikštelėje nebuvo ir dabar net taip atkreipiau dėmesį. Visas atsarginių žaidėjų suolelis paplojo po taiklių metimų. LeAngelo Bolo, jo vienintelis Lamelo neplojo. Nu, tai irgi tam tikras lakmusas, kaip šis žaidėjas jaučiasi šioje komandoje ir ką jis galvoja apie jos sėkmes ir nesėkmes. Rošaunas Brodosas, 3 taškai. Ir jau penktasis šio amerikiečio taškas, geros kol kas Rošauno rungtynės. Dar pridėkime prie tų 5 taškų. 4 rezultatyvius perdaimus. Džeimsas Vudardas. Meta netaikliai. Prienai vėl bando pasiųsti į minutės pertraukėlę savo varžovus. Man atrodo, kad Ramūnas Cvirka jau būtų griebęsis jos, jeigu ne ši varžovų klaida. Beje, vakar Lietuvos krepšinio lygoje buvo sužaisti net 3 susitikimai. Pasvalio pieno žvaigždės po super dramatiškos kovos 73-72. Įgrėtė į kailį Alitaus Dzūkijai. Šiauliai namuose 74-84 pralaimėjo Lietuvos rytui. Na, Utenos Juventus savo aikštelėje 9 taškais nusileido Neptūnui. Džeimsas Vudardas vienas prieš vieną su LeAngelo Bolu žaidžia produktyviai. Bristolis, LeAngelo bando atsirevanšuoti Džeimsui Vudardu, irgi vienas prieš vieną, sunkus metimas, netaiklus. Kervinas Bristolis persistengė kovoje dėl atšokusio kamulio. Įdomi čia situacija, šypsosi Bristolis, nepatenkintas Šeškus. Štai dar kartą kova dėl atšokusio kamulio, sunku pasakyti, ar buvo čia pražanga, toks įspūdis, kad tiesiog žaidybinis kontaktas. Na, vėl norėčiau atsiriboti, nu, bet kokių tokių spėliojimų rungtynių arbitrai yra tie žmonės, kurie priima šitus sprendimus, ar tai buvo situacijos teisėjas. Ir manau, kad žymiai geriau išmano savo darbą Gvidas Gedvilas, negu man pavyktų vertinti tai, kas čia buvo. Bet pražanga siunčianti prie baudų metimų linijos Gedrius Staniulė. Čia rimtai ir man pasirodė, ką tik žaidėjas nuo lentos pataikė baudos metimą. Linkčioje galva rungtynių režisierius, taip. Du taškai. Beje, Giedrius Staniulis tikrai reikalingas papildymas buvo Nevėžiui. Ir sustiprino priekinę liniją, vien ką reiškia 6 atkovojami kamuoliai per rungtynes. Vos per 3 rungtynes po 6 kamuolius nusiema šis žaidėjas. Yra aktyvus kovoje dėl atšokusių kamuolių, ypač puolime, ir tai svarbu komandai. Tokio kovotojo trūko baudos aikštelėje prie Maldūno. Ir prie Zacharovo dabar jau. LeAngelo Bolas gali per 2 kelnius surinkti per 20 taškų, jau yra pelnęs 16. Ir tikras komandos lyderis šiandien yra LeAngelo Bolas, štai ploja ir Lamelo.
netrukus į pusės. Antrasis kėlinys. Medfordas. Netaiklus metimas iš trijų taškų zonos. Tadas Sedekerskis iššoka aukščiau už visus. Džeimsas Vudardas bando pasinaudoti antrojo šansu. Kamuolys atšoka toli. Braudusas. Prašo kamuolį Edvino Šeškus prieš Džeimsą Vudardą. Tikslus. Eigirdo Žukausko perdimas. Bet Šeškus nesugebėjo įkišti kamuolio Kervinui Bristoliui. Sumanimas gražus, pritrūko tik tai tikslumo. Lesteris Medfordas, Džeimsui Vudardui. Vudardas prieš LiAngelo Bolą. Dar kartą žaidžia vienas prieš vieną ir tai toliau neša naudos Kėdainių komandai. Toks jausmas, kad šiandien tokia kova gali vykti iki pat rungtynių pabaigos. Tai tikrai yra lygių varžovų dvikova. Ir nors tai yra LKL outsiderių kova, galbūt netgi kova tarp komandų, kurios realiai ir nebepretenduoja žaisti atkrintamosiuose varžybose, čia intrigos yra labai daug. Abi komandos puikiai supranta, kad nuo šių rungtynių sezono pabaigoje labai daug priklausys, kas lieka paskutinis, o kas devintas. O skirtumas tarp šitų vietų yra milžiniškas, galbūt netgi visa lyga NKL ar LKL. Gintautas Matulis. Mes baudas. Čia Tomas Dimša. Grįžta į aikštelę ir keičia Virginijaus Šeškaus sūnų Edviną, kuriam neina kol kas šios rungtynės. Per šešias minutės Edvinas Šeškus taškų taip ir nepelnė. Du kartus suklydo. Prienai pirmauja beveik viso susitikimo metu, tačiau labai arti. Nuolat Nevėžis ir čia klysta aikštelės šeimininkai Lesteris Medfordas. Deda kamuolį iš viršaus, galbūt ir ne pats efektingiausias dėjimas, kokį tik tai esu matęs. Kita vertus, šitas mažylis ir negarsėja skrydžiais virš krepšių. Dar kartą šis elegantiškas skrydis ir minutės pertraukėlės prašo, aišku, Virginijus Šeškus. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leis sau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Štai čia keli epizodai iš antrojo rungtynių ketvirčio. Dar šiek tiek ir apie skaičius galime pasikalbėti. Vytautas jau pataikė 5 tritaškius iš 8. Geras tritaškių taiklumas, 62%. Nevėžis tritaškius metą tik tai 23. 3 iš 13. Nevėžis sumetė 9 dvitaškius iš 12. 75% pataikymas ir atrodo, kad baudos aikštelėje galėtų žaisti dažniau. Ypač vienas prieš vieną pastaruoju metu sėkmingai žaidžia Džeimsas Vudardas. Vytautas dvitaškius meta 42%, bet Nevėžis mažiau klysta, 5 klaidos prieš Vytauto 8 ir tomis greitomis atakomis kelis kart pasinaudoja svečiai. Dabar jau turi vieno taško pranašumą po Lesterio Medfordo pirmųjų taškų šiandien dėjimu. Pražanga. Ir tai vis tiek yra du baudų metimai, jau virš jo komandinių pražangų limitą aikštelės šeimininkai. Nustojo Nevėžis gaudyti tritaškius, ieškoti tolimų distancijų. Beje, visus tuos tris tritaškius sumetė Justas Tamulis, 3 iš 3.
Visus keturis prametė Zaharovas, du Medfordas, tris Vudardas, vieną Normantas. O kai prasiveržimais bando ardyti Vytauto gynybinės užtvaras svečiai, viskas sekasi kur kas geriau. Ir tokiu būdu, su Justo Tamulio 11 tašku, Nevėžis turi didžiausią persvarą šiandien. Komandas skiria 3. Lijandželo balas po švilpuko. Meta pražanga buvo fiksuota kitoje situacijoje. Kamuolys tiesiog lieka prie Niškiams. Didžiausia Vytauto persvaro šiandien siekia 9 taškus, bet tai jau buvo pirmajame kelinyje. 10 sekundžių atakai. Braudusas. Eigirdas Žukauskas laisvas, susispaudė prie Kervino Bristolio po krepšiu. Nevėžis ir Eigirdas Žukauskas tęsia gerą Vytauto komandos procentą iš 3 taškų zonos šiandien. 6 tolimas taiklus metimas iš 9. Tadas Adekerskis, atmestas kamuolys Matuliui. Matulis į baudos aikštelę. Ir vėl taškai. Jokių tritaškių nematom Nevėžio puliume pastaruoju metu ir tai veikia. Mato, kad nekrenta tolimi metimai Ramūnas Cvirka. Nekrenta visiems įskyrus Justą Tamulį, aišku. Lijandželo bolas, metimus vieno ranko. Tikras amerikiečio solo šau pirmoje rungtynių dalyje. Beveik pusę taškų sumetė jis savo komandai. 20 jau yra Lijandželo kraityje. Tadas Adekerskis, kaip neužtikrinti, žaidžia prieš Rašauną Braudusą. Turėjo visus šansus, o čia šiaip netaip išvengė vidurio linijos taisyklės pažeidimo Kervinas Bristolis. Eigirdas Žukauskas, dar kartą taikliai iš 3 taškų zonos. Negali patikėti Ramūnas Svirga, kaip ginasi prieš varžovų tritaškininkus jo komanda. 7 tritaškis iš 10. Vytautas tolimus metimus meta 70% tikslumu. Pirmoje rungtynių dalyje. Minutės per trukėlį. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Kiršių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Aviva Lietuva – tarp 10 geriausių įmonių Europoje. Rinkis geriausia. Eigirdas Žukauskas prisijungė prie Lijandželo tritaškiais metimais ir šie du žaidėjai yra Vytauto smogikai. Šiandien kol kas vieną tritaškį yra pataikęs ir Rašaunas Brodusas, o Gabrielius Maldūnas. Dešinė ranka puskabliu galėjo ir taškus pelnyti nepaisant pražangos. Tomui Dimšai pirmoji asmeninė, beje, po 3 pražangas Vytauto komandoje jau turi aukštaūgiai Egidijus Dimša ir Kervinas Bristolis. Pastarasis aikštelėje yra ir dėl to turėtų būti atsargesnis dabar paskutinėmis pirmosios dalies sekundėmis dabar jau, o čia dar ir kamuolys lieka Nevėžiui.
Margeris Normandas. Gražina kamuolį į žaidimą. Justas Tamulis. Čia nėra pražangos. Margeris Normantas. Du baudų metimai. Labai akivaizdus Nevėžio planas ir susitarimai. Visos atakos vyksta veržiantis po krepšiu. Praktiškai nematėme pastaruoju metu bandymų iš toliau atakuoti. Viskas pagrįsta reidais į baudos aikštelę ir tokie agresyvų žaidėjai kaip Tamulis, Vudardas, Normantas, Sedekerskis, Matulis. Tais reidais po krepšiu palaiko Nevėžio puolimo gyvybę antrajame ketvirtyje. Vien baudomis šiandieną jau pelnė Kėdainių komanda. 13 taškų. 13 baudos metimų iš 16 pataikė. Tai tik tai patvirtina šie skaičiai Nevėžio agresiją. Beje, Vytautas irgi metė 10 baudų, iš kurių pataikė 9. Antroji pražanga Gintautui Matuliui. Rašaunas Brodusas. Mes baudas, šiandien to jis dar nedarė. 5 taškai, 5 rezultatyvus perdaimai. Vienas atkovotas kamuolys. Tiesa, pataikė tik tai vieną dvitaškį iš 4 ir vos 4 naudingumo balai, dėl to, kad dar ir 2 kartus suklydo Rašaunas, na, o naudingiausias prieniškių komandoje yra LiAngelo Bolas. 20 taškų, 6 atkovoti kamuoliai, 2 išprovokuotos pražangos ir 23 naudingumo balai. Naudingumo bolai, taip galima sakyti. Beje, net 3 krepšininkai turi minusinius naudingumus. Vytautė minusinis, Egidijus Dimša minus 2, Gediminas Maceina per 3 minutės surinko minus 3, Regimantas Miniotas minus 1. Nevėžio minusinis Džeimsas Vudardas, minus 2. Tamulis, Matulis, mina šoninę liniją. Ramūnas Cvirka. Pyksta ant Matulio, kuris nesilaiko žaidimo plano ir sako, jog visai neten turėjo būti šis perdaimas. Tiksliau, kad turėjo būti perdaimas, o ne prasiveržimas. Minutės per trukelės ir prašo Ramūnas Cvirka. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. ...49 sekundės iki pirmosios dalies pabaigos. Tam tikras išvadas galime daryti. Pirmiausiai rungtynės vyksta pagal ir nuspėtą scenarijų. Lygi kova, taškas į tašką, prieniškiai daugiau. Kontroliuoja situaciją ties tritaškiu, Nevėžis užtikrinčiau, jaučiasi prasiveržimais ir baudos aikštelėje žaisdami ant uselio. Čia Kervinas Bristolis žaidžia efektingai, dėjimas iš viršaus. Gabrielius Maldūnas turėjo apleisti Bristolį ir padėti gynyboje komandos draugoje, o viso to rezultatą matėme ką tik. Lesteris Metvardas turi gerą progą, netaiklį atakuoja jis, bet Gabrielius Maldūnas pasiekė savotišką revanšą su Bristoliu. Laimės prieniškiai pirmąją rungtynių dalį. Pirmąjį kelnį aikštelės šeimininkai laimėjo 25-22, laimės ir antrąjį. Klausimas, kokiu skirtumu? Bristolis netaiklus.
Netaiklus paskutinysis metimas, taigi 21-20. Prienų Birštono Vytautas laimi antrąjį kelnį. Didžioji pertrauka 15 minučių. Atokvėpis mums visiems. Ir toli nepabėkite, pratęsime transliaciją. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienu labiausiai nuskambėjusių šio sezono BetSafe LKL čempionato įvykių tapo Arno Butkevičiaus ir Mindaugo Girdžiūno persikėlimas į Vilniaus Lietuvos rytą. Įspūdinga sportinė forma demonstruojančio krašto polėjo gyvenime šį sezoną padvelkė permainų vėjai. Niekada negali nuspėti turbūt, kas bus ateityje ir ypač, kai tiek daug permainų, tai tikrai nesitikėjau, nes visų pirma, tai turėjau kaip ir garantuotą kontraktą su Klaipėdos komanda, tai... galvojau, kad būsiu iki sezono galo, žinot, kaip ir kiekvienas sezonas prasideda ir na, nesitikė, kad kažkokios įvyks permainas. Labai malonus kvietimas iš Dainiaus Adomaičio į rinktinę pirmą kartą, irgi kas buvo netikėta. Tai tikrai toks, kaip sakyti, įsimintinas sezonas. Tikėjausi gal, sakysiu, to ažiotažo, nes, kaip sakyti, įsivaizdavau, kad tai bus... pabrėžiama, kad klaipėdėtis palieka komandą, žinot, ir ilgametis labiau žaidėjas, tai tas ažiotažas, kaip sakyti, tikrai nebuvo netikėtas, o tų atgarsių tai tikrai irgi visokių susilaukiu. Ir buvo tų problemų Klaipėdos komandai tikrai ir tokia stagnacija tose problemose, tai žinot, kažkiek tas išmuždavo šviežių ir be abejo Lietuvos rytas ilgą laiką kontraktą pasiūlė, kas irgi kaip profesionaliam krepšininkui nesimėto nei į kairę, nei į dešinį. Na, tai ta, dėl savo ateities tą sprendimą visą laiką nori turėti kažkokį užtikrintą ir tvirtą pagrindą. Jis buvo beprotiškai sunkus, žinot, o sakau, tas reakcijos, tai tie žmonės, kurie sukasi krepšinio pasaulyje, tai bent jau kiek su visais teko šnikėti, jie supranta ir turbūt būtų padarę lygiai tą patį. Bet iš kitos pusės suprantu ir žmonės, kurie žiūri į tai, kaip į sakykime, kažkokį tenai išdavystę, kaip vadina, ar kažką. Na, nieko nepadarys. Žinot, kiekvienas turi savo situaciją, savo nuomonę ir tikrai jie laisvi tą reikšti, o švilpimai ar plojimai, tai čia kiekvienas, manau, su asmenė nuomonė, žinot, ir aš to negaliu įtakoti. Daug laiko praleista Klaipėdos komandoj, daug išgyventa įvairios patirties ir vis tiek tas prisirišimas išlieka, kad ir kaip bebūtų, žinot, 5 metai, tai taip lengvai, kaip sakyti, neišsitrina ir visų pirma, taip nenori, kad niekas neišsitrintų, nes ta patirtis, kurią tu patyrėjai žaisdamas savo miesto komandai, tai išlieka giliai širdy. Naujieji metai trečiajam pagal naudingumą BetSafe LKL krepšininkui prasidėjo neįtin gerai. Sausio pabaigoje netradiciniu 51 numeriu rungtyniaujančiam žaidėjui lūžo delnikaulis ir be krepšinio teko praleisti 1,5 mėnesio. Gyjimo laikotarpis praėjęs, dabar tokia atliekama reabilitacija, viskas pagal planą vyksta. Aišku, tokia, kaip sakyti, rankos trauma pirma, tai vėl kažkokia kitokia patirtis. Bet viskas lyg ir vyksta, kaip sakyti, savų laikų ir viskas vyksta gerai. Mano dievukas vis laik būdavo Vincas Karteris, žaidžiantis 15 numerių.
Bet jau pirmais metais į Sakalus atėjęs, aš to numerio negalėjau gauti, nes kaip ir jauniausias jis neturi didelio pasirinkimo, tada neatsimenu, kažkas jau buvo jį užėmęs. Tai teko tada žaisti berods su 10, į kitą komandą persikėliau vėl 15 užimtas. Galiausiai niekur aš jo negaudavau ir kažkaip priejau tą sprendimą, kad tiesiog apkeisiu skaičius vietomis, tai tapau 51 pradėjau žaisti ir su laiku tas numeris toks kaip savas patapo, žinot, ir nereikia dėl jo su nieko peštis. Tai. Arnas pasižymi labai tvirtų charakterių ir užgrūdinto kovotojo savybėmis, kurios leidžia net beviltiškas situacijas paversti naudingomis komandai. Tiečia daugiau nuopelnas, jisai visą laiką skatindavo kovoti iki galo, žinot, ir nesvarbu, kaip seksis, ten, nu, gali vieną dieną ten nekrist metimai, sakykim, dar kažkas nesisekti, bet vis tiek tu turi atiduoti visą save ir kai tu atiduodi visą save, tai, kaip sakyti, ir pats po varžybų jautiesi, kad padarėjai viską, galbūt nesėkminga diena buvo tiek, bet ir, manau, mato, sakykim, žmonės, tai treneriai, tas tokį kaip ir prideda ir jiem galbūt kažkokio pasitikėjimo, kad jis žino, kad išeis žaidėjas ir atiduos visą save, žinot, nesitaupydamas. Abi šių metų dvikova su principiniu varžovu Kauno Žalgiriu dėl traumos Butkevičius buvo priverstas stebėti iš šalies, tačiau pajusti tarp amžinų varžovų tvyrančios ypatingos atmosferos tai nesutrukdė. Iš viso to ažiotažo, kas vyksta prieš rungtynės ir panašiai, tai be abejo, kad gali jausti ir čia, kai žaidėm Vilniuje, beprotiška atmosfera buvo, tai iš dalies labai smagu ir tokiose varžybose visą laiką norisi žaisti, žinot, nes tas tokia emocinė bomba, tai beprotiška. Jeigu mėgsti krepšinį, tikrai turėtum sekti LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bijši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai. Naują darbo savaitę mes pradedame nuo BetSafe LKL pirmenybių rungtynių. Ir rungtyniauja Perišas Petis, pataikantis dabar iš pokrepšio. Ir 77-asis Toma Dimša prižiūrintis Gediminas Žalalis, dabar pralaimintis mikro dvikovės rungtynės žaisdamas po 22 minutės renka po 6 taškus atkovoja. Po 6,5. Kas? Kuriam klijuojama lyderio etiketė, bent jau iki traumos. Jis kažką panašaus demonstravo į tai Eigirdas Žukauskas iš fantastikos srities besibaigė. Čiukinas kova dėl kamuolio pralaimi, penktą kamuolį praranda Vytautas Stilianų. Tai verčia trim taškais. Patogų kamuolį mestelėjo Dimšai. Gediminas Maceina, Perišas Petį iki galo, užtikrintai žaidžia šis žaidėjas, turintis. Čia Liandželo iš pokrepšio, meistriškai. Vytautas turi 4 pražangas, Perišas Petį tą žino, Liandželo bolas manau taip pat. Pataiko Perišas Petis, dedantis galutinį tašką. Tik dabar jį pasiekia kamuolys. Žalalio palik laisvą negalima, čia vėl rizikavo. Vikinsas su Dimša, noras atsiskaityt su lietuviu, Petį taikliai.
Neateina jūsų į kamuolys, neturi daug fizinės jėgos. Paikė tik Eigirdas Žukauskas. Viginsas. O antrasis Alana Viginsą. Tolimas metimas. Vygubina prieš jį prieniškiai. Antrą kamuolį iš eilės dovanoja svečiams. Sinica iš viršaus. Penktasis Justo taškas. Galima bus patausot rungtynių pabaigai dar. Šį krepšininką švariai Sinica dirba gynyboje prieš Petrilevičių. Tomas Dimša iki galo. Iš viršaus. Visų pirma kalbu apie gynybą. Žukauskas dar kartą laisvas pataiko. Pagaliau. Neria po krepšių Petrilevičius iš viršaus. Metimas netaiklus. 10 sekundžių. Minutas. Be pražangų turi dėti dabar dzūkai. Linkevičius. Pataiko Linkevičius. 3.80. 79, bet jau tik 2 ir 8 dešimtosios. Stilianų gaudomas už marškinėlių, Martynas Linkevičius. Nesportinė pražanga. Vytautas lieka turnyro lentelės dugne. Trečias tarpusavio mačas šiame sezone baigėsi dzūkų pergalę. Perišas Peti dar pataiko iš aikštės vidurio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Grįžtame į Prienus, pagrindiniai skaičiai priešais jos, 48-44, prieniškiai puikiai meta iš trijų taškų zonos, ko nepasakysi apie Nevėžį. Abi komandos meta nemažai baudų metimų, šiek tiek tiksliau tą daro aikštelės šeimininkai, dvitaškius sėkmingai meta Nevėžis, tritaškiais gyvena Vytautas, klaidų statistika panaši, Vytautas padavanojo 8 kamuolius, Nevėžis suklydo 6 kartus, tiesa, įdomi detalė ta, kad greitomis atakomis komandos taškų šiandien beveik nepelno, Nevėžis greitais išpoliais pelnė vos 3 taškus, Vytautas tik tai 2. Rezultatyviausias svečių žaidėjas Justas Tamulis 11 taškų, beje Justas Tamulis yra vienintelis 3 taškus pataikantis Kėdainiškis šiandien 3 iš 3. Na, o Vytauto komanda į priekį stumia LiAngelo Ballas 20 taškų, jau yra pelnęs šis amerikietis per 20 minučių, štai LiAngelo klausosi paskutinių išieškaus nurodymų prieš antrąją rungtinių dalį, beje LiAngelo dar atkovojo ir 6 kamuolius, 23 naudingumo balai, išprovokavo taip pat 2 pražangas ir LiAngelo ypatingai pirmajame kelinyje terorizavo tolimais metimais, būtent per tą pirmąjį kelinį jis ir sumetė 4 tritaškius iš 6 ir visus 4 baudų metimus taip pat. Sumetė LiAngelo Ballas, 2 dvitaškiai iš 4. Čia jau pasiruošęs Vytauto komandos penketukas pradėti antrąją rungtynių dalį. Tomas Dimša, Eigirdas Žukauskas, Rašaunas Brodusas, LiAngelo Ballas ir Kervinas Bristolis. Abu kėlinius laimėjo Vytautas, nors
Pirmajame kelinyje vienu metu turėjo ir 9 taškų persvarą. Antrajame Nevėžės jau buvo įsiveržęs į priekį 6 taškais. Lygi kova kol kas ir labai sunku prognozuoti, kaip ji pasibaigs. Labai svarbios rungtynės yra tai. Abi komandos puikiai supranta, jog šios dienos rungtynių nugalėtojas bus 9 vietoje, pralaimėtojas paskutinėje 10. Ir kad būtent šis mačas gali turėti žiauriai didelės įtakos galutiniai rikiuotei net ir po 4 rato. Nevėžio komandos pirmoji ataka ir puikiai gynas yra Šaunas Braudusas, išmuždamas kamuolį Giedriui Staniuliui. Girdo Žukauskas, jo klaidinantis judesiai. Ir 2 taškai. Nevėžio komandos penketas, Lesteris Metfordas, jau minėtas Giedrius Staniulis, Gintautas Matulis, Aleksandras Zacharovas ir Justas Tamulis. Zacharovas prametė visus 4 tritaškius, štai ir 5 netaiklus. Kamuolys nuo Tomo Dimšos palieka aikštelę pirminiu Juozo Barkausko sprendimu. Tarėsi Barkauskas su Jurgiu Laurinavičiumi ir vyriausias rungtynių teisėjas tarė savo žodį. Kamuolys atitenka Prieniškiams. Braudusas. Žukauskas. Ir vėl uždarė. Uždarė Staniulis ir Zacharovas kelią Eigirdui Žukauskui, bet ne be pražangos. Giedriui Staniuliui. Pirmoji pražanga. Šiaip nedaug šiandien prasižinginėja Nevėžis. Matulis ir Vudardas turi po 2 pražangas. Dar 4 krepšininkai po 1. Ko nepasakysiu apie Vytautą. Bristolis ir Dimša jau turi, Egidijus Dimša turi po 3. Lesteris Metfordas. Tamulis iki šio metimo buvo sumetęs visus tritaškius šiandien. Bet tritaškiais nepavyksta taškų rinkti. Nevėžiu šiose rungtynėse LiAngelo Bolas įveikia Gintauto Matulio užkardą. Ir vėl 8 taškai skiria komandas. Arti didžiausios distancijos Vytauto komanda šios dienos rungtynėse. Zacharovas atmeta kamuolį Matuliui. Matulis iš 3 taškų zonos. Vėl netaikliai atakuoja Nevėžis. 3 tritaškai iš 16. Toks yra Nevėžio tritaškių pataikymas šiose rungtynėse. Eigirda Žukauskas. Grasinosi nubausti varžovus. Dabar jau visiškai laisvas metai iš toli. Justas Tamulis net ir šios progos neišnaudoja. Zacharovas taip pat niekieno netrukdomas. Ir dabar jau pataiko. Pagaliau Aleksandras Zacharovas. 1 tritaškis iš 6. Vis geriau negu 0 iš 6. Gal jau ir tam tikrą tritaškių kompleksą pavyks nusiimti šiandien Nevėžiui po to pataikyto Zacharovo tolimo metimo. Giedrius Staniulis keičiamas, Gabrielius Maldūnas po krepšio vietoje jo. Ir čia Virginijaus Šeškaus reakcija. Egidijus Dimša kyla į kovą. Gabrielius Maldūnas buvo beveik perimęs kamuolį. Čia yra Šaunas Braudusas. Nepataiko. Ir neišnaudoja geros progos. Lesteris Metfordas. Ir štai čia dar vienas Nevėžio tritaškis. Galbūt nebereikalo, ką tik kalbėjau apie tą nusiimtą tritaškių kompleksą. 2 tritaškiai iš eilės. Tai tikrai išimtis iš taisyklės Nevėžio puolime šiandien. Tomas Dimša. Neatsargus perdimas, Rašaunas Braudusas, tai gali būti ir nesportinė pražanga. Jos labai norėtų ir Ramūnas Cvirka, ir dar keli Nevėžio žaidėjai. Bet pražanga paprasta. Tai yra mažiausia komplikacija, kurios sulaukė ir galėjo sulaukti Kėdainių komandos varžovai. O štai čia, štai toks keitimas. Na ir dabar tikrai bus įdomu pasižiūrėti, ar
Lamelo Bolas susitvardys ir ar nepradės siautėti krepšinėje, kuriame labai svarbu. Prienams dabar yra kantrybė, darna ir išlaikytumas. Komandas skiria tik tai du taškai. Iki Rašauno Broduso prisėdimo dabar ant suolo ir Lamelo pasirodymo ant parketo tikrai darniai. Ir brandžiai atrodė Vytautas. Aikštelėje abu broliai Bolai. Dabar bile koks Lamelo Bolo perdaimas. Ir dešimtoji Vytauto klaida. Tamulis prie jo prilipęs Leandžilo Bolas. Zakarovas meta per Tomą Dimšą netaiklį. Lesteris Metfordas pirmas prie kamulio. Bristolius be pražangos apsigina prieš Gabrielių Maldūną. Maldūnas turi dar vieną šansą ir stos prie baudų metimų linijos. O Bristoliui tai yra ketvirtoji pražanga. Šeši taškai, aštuoni atkovoti kamuoliai. Pirmiausiai dėl gynybos Kervino Bristolio labai reikia, o dabar jau priverstinis posėdis ant suolo. Amerikiečiui grįžta į aikštelę Egidijus Dimša, jis irgi turės pasisaugoti, nes turi tris pražangas. Gabrielius Maldūnas. Abu baudų metimai skrieja pro šalį. Maldūnas irgi žaidžia ne pačias geriausias rungtynės šiandien. Kol kas 5 taškai jo sąskaitoje. Gydijus Dimša įsirėžė į Gabrielių Maldūną. Kaip gerai atstovi. Nevėžia vidurio polėjas gynyboje dabar. Sedekerskis, Zakarovas, taigus perdimas ir geras perdimas. Savalaikis Justui Tamuliui. 3 taškai ir Nevėžis vėl priekyje. 52-53. Užsivedė Kėdainiškiai. Ketvirtasis Justo Tamulio tritaškis iš 6 šiandien. 3 tritaškius vien šiame kelinyje sumetė Kėdainių komanda. Lamelo Bolas atliko sunku metimą pro šalį, bet Egidijus Dimša gelbėjo situaciją. Vien per šį ketvirtį, per pusę jo Nevėžis sumetė tiek pat tritaškių, kiek per du kelinius prieš tai. Egidijus Dimša. Vienas labiausiai patyrusių Nevėžio, tai yra Prienų komandos žaidėjų. Vienas daugiausiai mačiusių Lietuvos ir ne tik Lietuvos krepšinio lygų kovų. 33 metų kaunietis išlygino rezultatą, dabar pasiema kamuolį ir vėliau prasižengia Gabrielius Maldūnas. Antrą kartą šios dienos rungtynėse Virginijui Šeškui techninė pražanga. Jurgis Laurinavičius fiksuoja ją ir žiūrėkite, kokios Virginijaus Šeškaus nevaldomos emocijos. Nu, nedeaurimas Bartuška ramino Virginijui Šeškui. Pasižiūrėkite, kas čia darosi ir šita techninė pražanga. Šita techninė pražanga Virginijui Šeškui žiauriai nepatinka. Dar nesu matęs tiek daug nevaldomų Šeškaus emocijų. Esu matęs, aišku, Baltijos krepšinio lygos rungtynės, kai Šeškus kartu su komanda norėjo ir palikti. Ir paliko aikštelę. Dabar taip. Virginijus Šeškus užsikūręs. Na, turėčiau pasitaisyti, jog ne Virginijus Šeškui pirmoje rungtynių dalyje buvo įrašyta techninė pražanga, o kažkuriam iš žaidėjų arba atsarginių suolui, dėl to, kad antroji techninė jau reikštų diskvalifikaciją. Bet Šeškus įsiaudrinęs dar ir dėl to gerai supranta, kokios svarbos rungtynės šiandien žaidžia jo komanda. Supranta ir žiūrovai šiandieną gausiai susirinkę palaikyti Vytauto komandos tribūnose. Supranta ir krepšininkai tarp abiejų komandų. Vis daugiau konfrontacijos, vis daugiau elektros. Ir galvoju, kad ketvirtajame kelinyje šitas visas nusiteikimas ir sprokstamoji
psichologinė abiejų komandų būklė. Tik tai ryškės. Margeris Normantas pelnė 2 taškus su pražanga. Ir dar ką tik 8 taškų persvarą turėjęs Vytautas jau turi 3 taškų deficitą. Lamelo bolas. Nekoks jo, na kasgi čia? Kas čia? Nekoks jo startas, tai švelniai pasakyta. Reikia sodinti Lamelo bolą, nes taip yra pralaimimos rungtynės, taip yra pralaimimas sezonas. Jau sakiau, šis žaidėjas yra visiškai nekontroliuojamas. Ir deriniai jam yra iki lemputės, giliai. Jis turi savo taisyklės. Skirtingai nei brolis Liandželo, kuris traukia Vytautą pirmojo rungtynių dalyje. Rašaunas Braudusas jau pasiruošęs pasirodyti aikštelėje ir pakeisti Lamelo. Perima kamuolį Lamelo bolas. Ir stos prie baudų metimo linijos. Na, vis šis tas. Maldūnui antroji pražanga. Ir Lamelo bolas, mes baudų metimus po Virginijaus Šeškaus minutės per traukėlės. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Doleta – išskirtinės kokybės langai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Nevėžis turi 5 taškų persvarą, tai arti didžiausios persvaros šios dienos rungtynėse. Dabar Lamelo bolas baudų metimais galės tą pranašumą sumažinti iki 3. Lamelo bolo startas šiandien per tas 2,5 minutės yra. 2 pramesti 2 taškai, 2 klaidos, minus 2 naudingumo balai. Dabar gali grįžti į pliusą. Prienų komandos jaunėlis. Pirmasis jo taškas. Na, kita vertus, Gediminas Maceina. Šiandien buvo dar vienas Lamelo bolas savo komandai pagal naudingumą. Minus 3, toks Gedimino Maceinos rodiklis per tas 3 sužaistas minutės. Ir Virginijus Šeškus į žaidėjo parinktyje šiandien gali pasitikėti tik tai Rašaunu Brodusu, kuris dabar pasirodo aikštelėje. Rašaunas Brodusas jau žaidė 20 minučių. Reiškia, ilsėjosi tik tai nepilnai 5, nepilnai 6. Justas Tamulis per Dimšą. Netaikliai, toli atšoka kamuolys Edvinui Šeškui. Tomas Dimša taranuoja baudos aikštelę. Ir tą daro sąmoningai, žinodamas, kad Nevėžis turi 4 komandinės pražangas. Išprovokuoja 5. Zacharovui antroji pražanga. Ant suolo toliau jėgas taupo Liandželo bolas Vytauto komandoje. Jis šiandien rungtyniavo beveik be keitimų. 25 minutės Liandželo praleido ant parketo, vos 2 minutės poilsio. Ir sunku to patikėti, bet Liandželo bolas tapo svarbiausių prienų žaidėjų ir tikrų lyderių, kurio labai reikės ketvirtajame kelinėje aikštelės šeimininkams. Pražanga. Ne Egidijus Dimša, pražanga polime. Zacharovui trečioji pražanga, Egidijus Dimša atstovėjo.
Nespėjo pakeisti Ramūnas Cvirka krepšininko. Ir teisėjai leidžia tą padaryti. Zacharovas su 11 taškų šiandien, bet tritaškius Zacharovas meta 16 procentų tikslumu, 1 iš 6. Braudusas. Tomas Dimša. Prieš Vūdardą, agresyviai, iki galo, taškai. Vėl vienas taškas skiria komandas LKL outsiderio akistatoje. Primenu, Vytautas pergalės atveju kyla į 9 vietą. Nevėžis pergalės atveju lieka 9 vietoje ir turi jau 2 laimėjimų persvarą prieš Prieniškius. O tai jau rimta prieš 4 ratą, kuris prasidės iš karto po šių rungtynių. Šiandien, būtent šiandien Lietuvos krepšinio lygoje baigėsi 3 ratas. Baigsis jis sulik Žalgirio ir Lietkabelio rungtynėmis iš karto po šio mačo 17:20 per BTV. Galėsite stebėti rungtynės. Lesteris Metvardas klysta likus 3 minutėms iki 3 kėlinio pabaigos ir Vytautas vėl gali išsiveržti į priekį. Rašaunas Brodusas. Dimša prašo kamuolio po krepšiu. Čia Egidijus Dimša meta per Gabrielių Maldūną. Tomas Dimša su bendra pavardžiu grūmėsi. Ir ginčas. Tomas Dimša Egidijui, Egidijus netaikliai, Tadas Sedekerskis į makamulį. 5 šiandien. Sedekerskis beveik netakuoja krepšio, sunku to patikėti. Vos 2 metimus metė Tadas Sedekerskis, pataikė 1. Tikrai gerus duomenis polime turi Tadas, bet labai kada retai imasi iniciatyvos. Atletiškas, tvirtai sudėtas, atrodytų prasiveržimais galėtų draskyti gynybą. Ir ranka neblogą turi, gali mesti iš įvairių distancijų, bet Nevėžyje vis dar neįsidrasina šis talentingas Lietuvos žaidėjas. Po dar vienos Nevėžio klaidos, Vytautas vėl skuba į polimą, Tadas Sedekerskis gesina Egidijų Dimšą. Vis daugiau kovos, Džeimsas Vūdardas, Lesteris absoliučiai laisvas. Gal net pernelyg. Tadas Sedekerskis ima kamuolį po Egidijaus Dimšos. Žiaurios klaidos. Jau geriau išeit su kamuoliu už galinės linijos, negu tokius perdavimus atlikti. Įtampa gal irgi daro savo. Rašaunas Brodusas 2 mažylių. Susirėmime įveikė Lesterį Metfordą. Pastarajam pražanga. Lesteris Metfordas šiandieną išvažiavęs. Vos 2 naudingumo balai, 2 rezultatyvus perdavimai, 5 taškai. Ir viso labo 1 tritaškis iš 5. Taip pat 1 dvitaškis iš 2. Rašaunas. Dabar pataikantis 1 baudos metimą iš 2. Šiandien krepšį irgi atakuoja pakankamai dažnai. 5 dvitaškius metė, 1 pataikė, bet prie tų 7 pelnytų taškų dar gali prisidėti 5 rezultatyvius ir 1 perdavimus ir 1 perimtą kamuolį. Penkios sekundės Nevėžio atakai. Džeimsas Vūdardas. Taip, 4 komandinė pražanga Vytautui. Ir 4 yra Šaunui Brodusui. Mūsų laukia velniškai įdomus 4 kėlinys. Kervinas Bristolis ir Rašaunas Brodusas pagrindiniai. 5 ir 1 numeriai turi po 4 pražangas Vytauto sudėtyje. Ir dabar jau be nominalaus įžaidėjo žaidžia Vytautas kėlinio pabaigoje. Lavarui tai gal ir nepatiks, bet Virginijus Šeškus neturi. Tiesiog neturi galimybės pasitikėti Lamelo Bolu ir negali jo išleisti į aikštelę. Liandželo joje.
Tomas Dimša, 3 taškai ir vėl tik tai vienas skiria komandas, patinka ir šioms damoms šis vaizdas. 61-62, 44 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Sedekerskis. Gabrielius Maldūnas. Gražiai žaidžia Gabrielius Maldūnas ir kairė ranka pelno taškus prieš Egidijų Dimšą. Šešios sekundės skiria atakos ir rungtynių laikrodžius. Edvinas Šeškus šiandien be taškų. Prieš Maldūną netaikliai meta Sedekerskis. Dar sočiai laiko Kėdainių Nevėžiui. Ir žingsniai. Bet kuriuo atveju tai yra sėkmingiausias Kėdainių komandos kėlinys šiuose rungtynėse. 13-20. Jį laimi svečiai. Ir tai yra vienintelis kėlinys, kai progų pasireikšti gavo Lamelo Bolas. Liandželo dabar kamuolio nesugraibo. Bet kuriuo atveju ketvirtas kėlinys kelia didžiulę intrigą Nevėžio ir Vytauto komandos rungtynėse šiandien. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Na, kol kas labai lygios rungtynės. Aišku, ir pagrindiniai skaičiai rezultatas tą byloja. Jeigu netritiškai metimai Vytautui būtų tikrai liūdna, nes šiandien dvitaškius meta vos 36% tikslumų. Aikštelės šeimininkai 11 iš 30. Tritaškai pagyvino Nevėžio žaidimą trečiajame kėlinyje, pataikė 3 vien per šį ketvirtį. Ir šiaip šiandien tritaškai tikrai nėra Nevėžio komandos esminė gale, vos 6 iš 25. O štai dvitaškius meta sėkmingai svečiai 16 iš 24. Kova dėl atšokusių kamuolių apylygiai. 28-31 priekyje svečiai, pagal klaidas 12-12. Margiris Normantas, Gintautas Matulis. Štai čia tie prasiveržimai, kuriais labai sėkmingai. Šiandien drasko Vytauto gynyba. Svečiai iš Kėdainių, Gintautas Matulis. Pelnės 8 taškus šiandien. Tomas Dimša, Kervinas Bristolis. Vėl Dimša. Prieš kur kas lėtesnį Staniulį liko Dimša ir privalo žaisti vienas prieš vieną, išnaudoja savo pranašumus šioje situacijoje 33-asis Vytauto numeris. Džeimsas Vudardas į baudos aikštelę atsitrenkia į Tomą Dimšą. Tadas Sedekerskis, 4 sekundės iki Nevėžio atakos pabaigos. Normantas netaikliai iš toli, Sedekerskis su Liandželo Bolu. Sėkmingai sukovoja dėl kamuolio. Štai čia viena Tado Sedekerskio stiprybių. Aukštas, atletiškas, greitas žaidėjas, ilgų rankų krepšininkas. Šiandien 7 kamuolius jau atkovojas.
Ir 16 naudingumo balų, nepaisant 17 netgi, nepaisant to, kad vos 4 taškus yra pelnęs Tadas Sedekerskis. Pražanga Polime. Ne, Martynas Linkevičius. Tik dabar Martynas Linkevičius pasirodo aikštelėje. Ieško Virginijus Šeškus šviežio oro sudėtyje ir papildomo jėgų bagažo. Ne kažką Linkevičiaus sportinė forma šį sezoną yra ir žymiai sėkmingiau atrodęs. Dabar Tadas Sedekerskis persistengia. Martynas Linkevičius, grįžtant prie kalbos apie jį, šiaip jau žaidžia po 19,5 minutės šį sezoną. Pelno po 7 taškus vidutiniškai. Tomas Dimša. Margeriui Normantui. Trečioji pražanga. Pusantros minutės sužaista ketvirtajame šių rungtynių kelinyje. Kervinui Bristoliui dar vienas neatsargus. Tomo Dimšos perdaimas. Ir čia du taškai. Gintautas Matulis. Tampa trečiojų nevežio žaidėjų pasiekusių dviženklių taškų skaičių. 10 jau yra Matulio kraity. Dar vienas nesargus perdimas grybauja. Prieniškiai 14 klaida ypatingai svarbus momentas. 7 taškų persvarą turi nevėžės, tai yra didžiausia svečių distancija. Ir Virginijus Šeškus privalo reaguoti. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Štai Vytauto komandos minutės pertraukėlė. Ir labai svarbi minutės pertraukėlė. Virginijus Šeškus savo dispozicijoje dar turi vieną pertraukėlę šiandien. Esmė ta, kad 7 taškai skiria komandas, laiko aišku dar į valias, bet kur kas sėkmingiau pastaruoju metu atrodo Kėdainių Nevėžis, 4 iš eilės Gintauto Matulio taškai. Vėlgi, nedramatizuojant situacijos, būtų galima pasakyti, kad taip, po šių rungtynių abiem komandom dar lieka po 9 rungtynės sužaisti Lietuvos krepšinio lygoje, tai yra visas ketvirtasis varžybų ratas, bet realija tokia, Vytautas laimėjo 1 rungtynės per 13 sužaistų pastaruoju metu. 1 iš 13. Nevėžis laimėjo iš 12 2. Ir tikėtis, jog staiga kardinaliai dėl kažkokių priežasčių turėtų pasikeisti abiejų komandų demonstruojamas krepšinis ketvirtajame rate, yra naivu. Kitaip sakant, jeigu Nevėžis laimi šias rungtynės, turi jau 2 pergalių persvarą prieš Vytautą, Vytautui šitą prarąją likviduoti bus labai sunku. Ir būtent šiandien šias rungtynes galima vadinti savotišku finalu Virginijaus Šeškaus komandai Lietuvos krepšinio lygoje. Aišku, tikintys stebuklais kalbėtų kitaip, bet žiūrint iš dabartinių pozicijų yra būtent taip. Gintautas Matulis. 3 taškai krepšyje ir Gintautas Matulis kūrė tikrą pirtį Prienuose. 7 taškai iš eilės, 15-asis Gintauto Matulio taškas, fantastiškas 4-asis kelinys ir Prienų komanda yra pirmiausia psichologinėje dobėje. Nevėžis jau turi 10 taškų pranašumą.
Akivaizdžiai sutrikė aikštelės šeimininkai LiAngelo Ballas, nepagavo to sudėtingo perdėmo, beje, LiAngelo Ballas antroje rungtynių dalyje yra absoliučiai uždarytas. Ir aišku, jis prasidėjo nemenka trečiojo kėlinio gabalą ant suolo, bet 10 taškų ir jau 12 taškų skiria komandas. Reikia ugnies Vytauto komandai, reikia vienos kitos sėkmingos atakos ir aišku, apsiginti. Nes Nevėžis yra taip toli, kaip šiandien dar nebuvo. LiAngelo Ballas meta pro šalį. Ar pavyks Virginijui Šeškui suvaldyti šią krizę? Labai sunku pasakyti, bet... Nežinau, galite sakyti, ką norite. Galbūt didžiausi balų gerbėjai labai užpiktų dėl to, ką dabar pasakysiu, bet iš esmės... Vytauto komandos krizė šiandien prasidėjo, kai aikštelėje pasirodė LaMelo Ballas trečiajame kėlinyje. Būtent tuo metu Nevėžis įgijo persvarą ir ji tik tai augo. Vėliau ant suolo prisėdo. LaMelo ilgokai užsisėdėjo iš tikrųjų ir LiAngelo ant suoliuko. O po to, aišku, prasidėjo ir viena kita. Prisidėjo viena kita Vytauto klaida, po kurių Matulis pelnė taškus greitų atakų metu. Tada Matulio tritaškis. Ir sniego gniužtės principų. Vytautas jau turi 14 taškų deficitą, o laiko tik 6 minutės. Rašaunas per Matulį. Nėra, Bristolis pamuša kamuolį. Sutrikę ir netgi išsigandė, žiūrint į akis, atrodo Vytauto žaidėjai. Na, Gintaras Krapikas visai neseniai sakė, tai gali tapti realybę. Vytautas tikrai gali likti ir pasilikti 10 vietoje, kuri reikštų, jog nacionalinės lygos čempionas gali pakeisti paskutinę LKL komandą ir Vytautas gali iškristi ir kitą sezoną nebežaisti LKL'e. Džeimsas Vudardas, dar vienas taiklus metimas iš trijų taškų zonos, tikra pliauska į veidą Vytautui štai šis metimas. Rašaunas. Dešimt taškų yra pelnęs Rašaunas Brodusas šiandien. Džeimsas Vudardas. Jis irgi turi 10. Vėl žaidžia vienas prieš vieną su Eigirdu Žukausku. Dabar ir psichologinį pasitikėjimą pajautęs Vudardas ir jo komandos draugai. Vytautas bando pakilti. Pakilti į lemimą šturmą. 3 taškai. LiAngelo Ballas. Labai svarbus metimas. 25 taškas. 5 LiAngelo 3 taškis šiandien. Ir minutės per traukėlės prašo Ramūnas Cvirka. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Masažas kūnui ir sielai. Modernus ir jaukus spa centras. Mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Royal Spa Residence Birštonas. Rule number one. In flavor we trust. Change your soda. LiAngelo Ballas stambiu planu. Ir jo tritaškis metimas vėl šiek tiek sumažino Vytauto komandos atsilikimą. Nevėžius šiame ketvirtyje jau turėjo ir 15 taškų pranašumą. 4 minutės 40 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir nuo šitų minučių ir šitų sekundžių abiejų komandų likimas Lietuvos krepšinio lygoje tikrai svariai priklauso. Galbūt tai yra ir istorinės rungtynės, kasgi žino, kaip klostysis ketvirtasis varžybų ratas, bet tendencijos yra būtent tokios. Tai yra tiesioginiai konkurentai dėl turnyro lentelės 9 ir 10 pozicijų.
Medfordas. Sudėtingas metimas, paskutinėmis atakės skirto laiko sekundėmis netaiklus. LiAngelo Bolas įsirėžė į Matulį, kažkaip išsaugo koordinaciją, bet meta netaikliai, vėliau prasižengia. Ir grįžta į gynybą. Aleksandras Zakharovas grįžta ant parketo keisdamas Gintautą Matulį. Universalu Zakharovas gali žaisti ir penktuoju, gali ir kaip trečias numeris žaisti. Prieš tokį Vytauto penketuką, kai jame nėra Kervino Bristolio, nebūtinas labai didelis ūgis varžovams. Dabar aukštų penketukų žaidžia Nevėžis ir Sedekerskis, ir Zakharovas, ir Staniulis. Aikštelėje Tamulio metimo liečia Kervinas Bristolis, bet niekas nekovoja dėl kamulio. Ir Tadas Sedekerskis atstato 12 taškų distanciją. Braudusas ne visai tikslus perdavimas. Kervinas Bristolis susigražino kamulį. LiAngelo iš toli. 3 taškai krepšyje. 73-82. LiAngelo Bolas demonstruoja savo pavardę. Tamulis. Zakharovas. Progalinė linija prieš Regimantą Miniotą. Į pagalbą atskubėjo ir Bristolis. Tamulis. Labai netaikliai. Kamuolys atšoka vėl toli. Kervinas Bristolis pamuša jį. O čia Lesteris Medfordas pakabina kamuolį Staniuliui. Matė Medfordas, jog blokuos Kervinas Bristolis metimą. Dar kartą epizodas. Taip, labai gerai situacija įvertino Nevėžio mažylis. LiAngelo. Ir sulik kiekvienu tokiu Vytauto komandos išpuoliu. Situacija komplikuojasi, o Nevėžis dabar jau niekur neskubės. Laikas yra. Vienas geresnių Kėdainių krepšininkų draugų. Dvigubo varimo taisyklę pažeidžia Medfordas. Dvi minutės 50 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Primenu, kad šiandien, būtent šiandien, Kaune pasibaigs trečiasis LKL varžybų ratas. Rašaunas Brodusas. Netaiklus metimas iš trijų taškų zonos. Ir žvelgiant į situaciją prieš paskutinį reguliariojo sezono ratą, Kauno Žalgiris bus pirmas. Nesvarbu, kaip pasibaigtų šiandienos rungtynės su Panevėžio Lietkabeliu Kaune. Lietuvos rytas liks antras. Neptūnas trečias, Lietkabelis ketvirtas, Pieno žvaigždės bus penktoje vietoje, Šiauliai šešti, Dzūkija devintoje pozicijoje, atsiprašau, septintoje pozicijoje, aštunta vieta turi Juventus, na, su Dzūkija, ta aštunta, devinta, aštunta, septinta dalinasi. Čia Kervinui Bristoliu rungtynės baigėsi, penktoji pražanga. Nevėžis, jeigu viskas taip ir pasibaigs, bus devintoje vietoje su septyniomis pergalėmis ir Vytautas. Ketvirtąjį ratą pasitiks žiauriai prastų nuotaikų. Dešimta vieta ir dviejų pergalių distancija nuo artimiausio varžovo. Nevėžis turi visus kozirius savo rankose, kad tą ir padarytų šiandien Prienuose. Vytautų reikėtų tiesiog stebuklingo. Dviejų minučių žaidimo ketvirtajame kelinyje. Zakharovas praranda kamuolį svečiai. Ir trečioji pražanga Nevėžiu šiame kelinyje. Justas Tamulis. Tik tai pirmą kartą prasižengė šiandien. Na, šiandien iš tikrųjų Nevėžis vis išsitraukdavo po lyderį, po žaidėją, kuris tempė į priekį komandą pirmajame kelinyje. Tai buvo Justas Tamulis. Vėliau sėkmingiau pradėjo žaisti Džeimsas Vudardas, taip pat Zakharovas. Na, o ketvirtajame kelinyje Gintautas Matulis. Tapo tikra bomba. Ir jo sąskaitoje 15 taškų iš viso šiandien, tiek pat, kiek ir Justo Tamulio. O čia Gintautui Matuliui rungtynės netrukus gali ir pasibaigti. Jam tai ketvirtoji pražanga. Reikia greitų atakų, greitų taškų aikštelės šeimininkams. Žukauskas netaikliai.
Ir dabar jau tik tai stebuklas galėtų išgelbėti aikštelės šeimininkus. Daug emocijų pareikalavusios rungtynės. Bet jų paskutinės sekundės jau nebėra tokios dramatiškos. Justas Tamulis panašu, kad deda vieną iš taškų šios dienos rungtynėse, jeigu ne negalutinį. Dabar jau visiškai neapgalvotas ir Liangelo Bolo. Sprendimas nebėra jėgų, nebėra ir psichologinis pusiausvyros ir motivacijos. Viskas šiandien po truputį darosi aišku. Prienų Birštono Vytautas patirs dar vieną pralaimėjimą. Nevėžis iš kovos taip pat laukta pergalė. Tikrai nedažnai gali laimėjimais džiaugti Kėdainių krepšininkai. Paskutinį kartą rungtynes Nevėžis laimėjo sausio 28 dieną Lietuvos krepšinio lygoje prieš Šiaulius. Ir tai buvo vienintelė šių metų pergalė. O Vytautas... Na čia Regimantas Minutas tos prie baudų metimų linijos, mes tris baudų metimus. O Vytautas paskutinį kartą Lietuvos krepšinio lygoje rungtynes buvo laimėję vasario 11 dieną, kai įveikė Šiaulius išvykoje 95-97. Ir tai buvo ne tik tai, kad vienintelė šių metų pergalė Lietuvos krepšinio lygoje. Bet paskutinį kartą Vytautas rungtynes prieš tai dar anksčiau buvo laimėjęs gruodžio 12-ąją. Atsiprašau, gruodžio 9-ąją prieš Lietkabelį. Vėliau sekė 9 pralaimėjimų serija, dabar 4 pralaimėjimas iš eilės. Na čia jau liko tik tai formalumai, dar Matulis bando pasismaginti tritaškiais, metimas netaiklus, bet Zakarovas pasiema kamuolį ir galima būtų nebežaisti, ne, reguliarusis sezonas, pliusai minusai svarbus, beje tai, kad Nevėžis laimi šias rungtynes tokiu dideliu skirtumu irgi turės labai daug reikšmės, 75-90 toks galutinis, 77-90 toks galutinis rezultatas. Ir žiūrint į tarpusavio rezultatus, Nevėžis šiandien išsiveržė į priekį ir pagal balansą. Vytautas buvo laimėjęs pirmasis tarpusavio rungtynės 14 taškų skirtumu. Antrasis pralaimėjo vienu, vadinasi, Vytauto pusėje buvo plus 13, o dabar po šių rungtynių yra 0. Taigi Nevėžis 2-1 pirmauja prieš Vytautą. Šį sezoną turi 2 pergalių pranašumą. Ir liūdnas krepšinio dabar jau vakaras prieniškiams. Kita vertus, Nevėžio sirgaliai turi ko džiaugtis, nes jų komanda iškovojo vieną svarbiausių pergalių šį sezoną. Ir dabar jau belieka išklausyti spaudos konferencijoje, ką apie įvykius čia pakalbės Ramūnas Svirka ir Virginijus Šeškus. Aišku, kad nuotaikos labai skirtingos. Linkiu visiems gero krepšinio vakaro su Kauno Žalgirio ir Lietkabelio akistata, kuri prasidės po pusvalandžio Kaune. Rungtynės jums komentavęs Karolis Tiškevičius. Atsisveikinu, iki. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagro oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Dojus Agro – kryptis į ateitį. Rule number one – in flavor we trust. Canes. Change your soda. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis.